Sveiki, čia buvo valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes su jumis kaip visada kalbame apie tai, ką turi žinoti, mokėti ir daryti tikrai geri vadovai. Nenusibodo šitą frazę, ne? Man tai nusibodo. Bet vis tiek kartosiu tą patį, žinokit, rimtai, nes bandau kažkaip padėti visiems tiem, kurie šiandien turi iššūkių su vadovavimu, kažkaip rasti papildomų resursų, idėjų, minčių, ką padaryti, kad tas jūsų gyvenimas būtų kiek paprastesnis, o rezultatai kiek geresni. Bent jau toks yra mano tikslas. Mano tikslas yra paskatinti taip pat ir mano auditoriją mokytis nuolatos, tobulėti nuolatos, nes čia kažkaip taip gaunasi, kadangi gyvenam visą laiką pokyčių tokio momente, neišvengiamam pokyčių momente ir greičiai yra milžiniški, jeigu nesimokai viskas. Traukinys, kai sako, žinot ko, nelaukia. O šiandien mes šnekėsim labai man asmeniškai įdomią temą, kuri mano supratimu ir mano pašnekovas neleis man sumeluoti, stipriai aktualėja pastaruoju metu, nes vyksta daug įdomių dalykų verslo procesuose, savininko, nesavininko gyvenime. Bet mes prie temos prieisime, bet prieš tai pristatysiu mano gerą bičiulį ir pašnekovą Gintautas Mažeika. Ačiū tau, Gintautai, kad atėjai. Malonu, kad pakvietei. Visada malonu. Klausyk, aš nusprantu, kad keistai skambės iš mano lūpų, bet vis tiek, vat, aš klausinėju savo svečių, kas jie tokie. Kas tu toks, ką, Gintautai? Iš tiesų, šiandien esu verslo valdymo paslaugų bendrovės Mažeika ir partneriai, bendrasavininkis ir vadovaujantis partneris. O ką aš darau, tai iš tiesų paprastai padedu verslų savininkam, įmonių vadovam, iš esmės pagerinti jų verslo konkurencingumą ir pelningumą. Kaip paprasta tiesiog. Tai. Labai gerai. Žiūrėk, viena iš temų, su kuriam tu rimtai dirbi, tai yra va, tas momentas, kada Lietuvoje daug verslų, kuriuos pastatė žmonės prieš 10, 15, 20, 25 metus ir jiems vis dar vadovauja arba visai dar neseniai vadovavo. Ir kai kurie sako, kad čia kažkuria prasme yra mūsų Lietuvos specifika tokia truputėlė, daug tokių yra savininkas vadovas. Ir tai yra daug visokių iššūkių tame, bet atėna laikas, kada jie pavargsta. Arba atėna laikas, kada nori biškai pasitraukti. Ir pradeda trauktis. Bet labai sunkiai sekasi trauktis. Pastebėjai tai savo darbę su klientais, kad reiškia, nelengva yra pasitraukti nuo vairo, kurį pats sukūrė. Aš manau, kad tai yra vienas didžiausių turbūt iššūkių, ne tik pačiam savininkui, bet ir įmonėjo, jo įmonėjo verslui. Tai yra suprantama. Bet žinot, kaip sakyt, gyvenimas eina į priekį, kokie mes aktyvus ir efektyvus bebūtume, bet vis tiek atėna laikas, kada turbūt apie tai irgi reikia pagalvoti. Tai va, tai yra labai svarbu, kad, kaip sakyt, kad laiku apie tai pagalvotume, su kuo susiduriu, kad dažniausiai vėlokai, kada iš tikrųjų jau gyvenimas prisipirė, bet tai iš tikrųjų yra sudėtingas procesas, ir reikia tą kelią praeiti, nepraeisti ten per savaitę. O kodėl vėlokai? Žiūrėk, pats pasakėte dalyką, mes daugelis esam pastebėję to momentu, kada savininkas jau supranti, kad jam tikrai reikėtų pasitraukti ir užleisti vietą kažką. Kodėl tai per vėlų būna dažniausiai? Ne per vėlų, bet vėlokai būna. Kodėl? Aš tai manau, kad čia ne vienas faktorius iš tiesų yra. Taip pat vienas iš tokių svarbių faktorių yra tame, kad savininkai iš tikrųjų jie dauguma savininkų, jie labai įsitraukia į savo verslą ir verslas, jų asmeninis, šeimininis gyvenimas, hobi, praktiškai yra viename. Ir jie labai bijo, kad atsitraukia jie, kaip sakyti, tiesiog neturės ką veikti. Tai vienas dalykas. Aha. Kitas dalykas, kaip ir teisingai pradžioj sakėt, galbūt Lietuvoje nėra labai daug dar tokių, arba nelabai daug žinoma, sėkmingų atsitraukimų nuo verslo istorijų. Daugiau sakyčiau, galbūt yra nesėkmingų, bet sėkmingas turbūt dažniau yra kalbama. Ir dėl to mes daugiau apie ją žinom. Ir iš tiesų yra didelė baimė. Kas bus, nes vėlgi reikia suprasti, kad Lietuva, kaip po nepriklausomybės, iš tikrųjų tai yra pirma dar didžiai dalim verslininkų karta ir palikta savo verslą. Verslas tai jiems kaip kūdikis yra, bet gal sunku yra. Jo, sutinku. Bet žiūrėk, tada vis tiek, kodėl, kaip tu manai, kur yra pagrindiniai iššūkiai, kodėl taip mažai tų sėkmės istorijų, arba mažai mes žinome tų sėkmės istorijų galbūt tokio perdavimo. Kur yra pagrindinis iššūkis? Suprantu, vieną pagrindinių, tai aišku, tai yra mano kūdikis. Tai yra dalykas, kurį aš jį pats sukūriau, viskas čia yra mano. Bet šiaip verslininkai yra pragmatiški žmonės ir dažniausiai yra praktiškai pragmatiški žmonės ir logiškai yra, kad atidavus kažkam kitam gali būti taip, kad netgi verslas paės žymiai geriau, jam bus žymiai sėkmingiau. Kodėl net neina? Kodėl tas, kame iššūkiai yra šitoje vietoje? Na, iš tiesų turbūt pagrindinis iššūkis yra tame, kad traukdamėsi nuo verslo valdymo nemaža dalis susivininkų realiai
nepasitraukia. Suprantama, va čia ir yra, įvyksta ta, kaip sakyti, dvivaldystė su vadovu ir šitą problemą. Klausimas, kodėl taip įvyksta? Kodėl? Va, tai čia yra keli faktoriai. Vienas faktorius, tai iš tikrųjų traukdamasis nuo verslo, savininkas turi atsakyti, pradžiai, labai tokius elementarius kelis klausimus. Vienas klausimas, tai ką aš veiksiu? Ką aš veiksiu po to? Nes kaip jau pradžiai sakiau, iš tiesų daugumą verslininkų, tas verslas tai yra visas jo gyvenimas. Ir atsitraukus, lės randa labai daug laisvo laiko, kurį kažko tai reikia užpildyti. Ir jeigu tu nerasi, kuo jį užpildyti, iš neturėjimo ką veikti, pradėsi eiti darbą, o atėjęs į darbą pradėsi kažko ten ieškoti, ko čia užsiimti, tai yra vienas iš nesėkmės faktorių. Tikėtina, kad tai nesibaigs. Kitas toks dalykas, iš tiesų, galbūt jisai būdingas labiau yra mažesniem verslam, mažesniem įmonėm arba įmonėm, kuriuom netaip gerai sekasi, finansinė prasme aš turiu minį, toks galbūt atrodo gal ir keistas klausimas savininkų, iš ko aš gyvensiu. Dalis savininkų, iš tikrųjų, jis vėlgi samdomas vadovų komanda, kaip nepigiai kainuoja. Taip. Nepigiai kainuoja ir savininkas atsitraukės, jeigu jis neturi daug santaupų, įmonė nemoka arba negali mokėti dividendų, na iš kažko, tai apie tai nepagalvojama kartais ir galbūt nuskambės rūtinu kurioziškai, dalis savininkų grįžta į verslą tam, kad užsidirbti pinigų, kad atlyginimą gauti. Okay, bet okay, tik tai dar kartą rodo tai, kad jie labai prastai tvarkėsi tam versle. Tai čia yra ne vienas atvejis, čia yra ne tai, kad yra kažkokia teorija, tai yra praktikų pavyzdžiai. Toliau apie rimtesnius reikalus, kodėl iš tiesų dažnai būna nesėkminga. Esmių turbūt esmė, čia yra pagrindinis faktorius. Kodėl netinkamų samdo? Na, aš manau, kad pirma, tai gal tos tokios ir patirties labai nėra klausimas, o kas tas tinkamas vadovas, jeigu žmogus ten 20 metų kokių, kaip sakyti, jisai pats dirbo, pats tvarkėsi. Vat, ir čia tas labai svarbus faktorius yra, iš tiesų, dauguma savininkų, bent jau pradžioje, labai įtariai žiūri į samdomus vadovus su tam tikru nepasitikėjimu. Ir kai jie pradeda ieškoti vadovo, tai jie pradeda ieškoti iš pažįstamų, ten giminių, kaip sakyti, rato, esminis dalykas, kad tą žmogų pažinotų, žinai, o jo vadybinės visus kompetencijos nueina į antrą planą. Nes jau paklausomėt, kas yra tinkamas vadovas, tai mano atsakymas, pirmiausia, jis turi būti vadovas. Okay. Turi turėti patirtį tą vadovavimą. Teisingai, jis turi būti vadovas, jis turi suprasti, kas tai yra vadyba, turi turėti slavinimą, turi turėti patirtį, daug labai faktorių. Bet ir kai ateina netinkamas, tada iš tikrųjų, ką savininkui belieka, lieka tada grįž gelbėti savo verslą. Ir tada jis dirba ne tik už save, jis dirba dar už tą, kurį pasisamdė. Aš labai esu, kaip nesakysiu dažnai, bet yra tekę susidurti tokia situacija, kada verslo savininkai samdosi vadovų, kaip tu gerai pastebėjai, aš ne tą, kuris turi kompetenciją, bet dažnai tas, kuris yra patikimas, faina, bet dar ir tas, kuris tiesiog yra fainas. Su kuriuo, žinai, faina pašnekėti. Geras žmogus, jo. Nes jie neturi su ko pašnekėti, savininkai tai pasisamdo savo, reiškia, draugelį. Ir paskui iš to draugelio reikalauti neišeina, kad būtų rezultatas. Ir dar, turėčiau pasakyti, labai svarbus dalykas yra, kodėl tai buvo nesėkminga. Iš tiesų, tam atsitraukimui tai yra procesas. Reikia suprasti, kad tai yra procesas ir jam tikrai reikia pasiruošti. Ir mano gilių įsitikinimų reikia pasidaryti eilę namų darbų dar iki vadovo atėjimo. Nes kur dažnai būna klaida, jie galvoja, kad pasamdys tinkamą vadovą ir tas vadovas atėjęs, kaip sakyt, susikursta, pakeis verslo modelį, visą kitą suras, vietą savininkų, viską sudėlios ir taip toliau. Neteisinga, tam prasme, iš tiesų turėtų būti tam tikri vadybos įrankiai įdėkti, sakyti, kad savininkas turėtų pavoti apie savo vietą, ko jis susijims, tam versle, valdyba, jeigu reikalinginai turėtų būti įkurta. Ir tas vadovas, jis ateidamas, jis jau turėtų pajavus, kad jis yra laukiamas, kad įmonė pasiruošus, nelaukė, ir taip, o neateiti neaišku, kokią situaciją ir bandyti kažką tai burti. Bet žiūrėkite, tai ką tu sakai, tai reiškia, tai palauk. Jeigu aš esu savininkas, tai aš, reiškia, viską sutvarkysiu savo versle, maždaug jį paruošiu perdavimui, tam, reiškia, generaliniam direktoriui, kuriam aš mokėsiu didžiulius pinigus. Už ką? Už tai, kad aš jau viską sutvarkiau. Tai aš sėkmingai toliau galiu vadovauti tada.
Žinai, kam man tada samdyti tą reiškia, samdomą vadovą, jeigu aš viską jau padariau? Įvedžiau sistemą, struktūrą ir visą kitą. Dėl vadovą, grįžim gal truputį atgal. Kokiais atvejais traukiasi savininkai? Labai paprasta, trys atvejai. Vienas, kai iš tiesų nelabai jau gali dirbti dėl senatvės, lygos, ar dar kažkokių priežasčių, pavyzdžiui, ten, nežinau, sugalvojo, užsidirbo pinigų, išvažiuoti ir gyventi kažkur tai užsienį. Tai visai fiziškai negali būti. Nu, tai čia viskas aišku. Čia viskas aišku, čia paprasta, jo. Jo. Kitas atvejis yra, kada iš tiesų, na, jie nenori dirbti. Po ten 20-30 metų intensyvaus darbo žmogus susidirbo pinigų, kitais, nu, kaip praranda aistrą, verslui ir taip toliau. Ir tai iš tikrųjų labai plinga situacija. Nu, jeigu nenori, tai reiškia, nedirbti tada teisingai, nu, tai užėjęs kažkant vietą. Ir trečias atvejis iš tikrųjų sudėtingiausias yra, bet dėja turiu pribažinti, kad jų nemažai šiandien yra. Nemažai dėl to, kad verslo aplinka labai stipriai keičiasi. Taip. Ir dalis savininkų, kurie buvo be galo sėkmingi prieš 10-20 metų, kažkaip tai šiandien jie nėra labai sėkmingi. Ir, kaip sakyt, čia iš tikrųjų labai sunku suprasti ir pačiam tai pripažinti, kad tu traukis dėl to, kad gal būt, nu, nelabai tau gaunasi, kaip sakyt, tu būt vadovu. Taip. Nes verslininkas ir vadovas tai nėra lygybė, nėra tas pats. Tavas mes čia yra skirtingi visai dalykai, skirtingos kompetencijos. Absoliučiai. Ir todėl tada reikalingas, kaip sakyt, vadovas. Bet kodėl aš kalbu, kad reikia pasiruošti tam atėjimui, tai vėlgi toks, pavyzdžiui, dalykas, vėlgi, čia dažnai nepatinka vadovams, bet jie turi tą suprasti ir turi susitaikyti. Na, verslininkas tiek tą vadovą kažkaip kontroliuos. Nu, tai reikia susidėkti paruoštus kontrolės įrankius, kaip jis bus kontroliuojamas, ne už nugaros stovėti ir neklausinėti ten, kaip sakyt, bendradarbių, draugų pažįstumų, kaip jis ten gerai jis ten dirba, ar negerai, gerai ten pavaro, ne kai jis ten gero. Tai čia prie gero neveda iš tikrųjų, bet reikia, kaip sakyt, pažangiais įrankiais ir taip toliau, tam aspekt, nežeminant to vadovo, leidžiant jiem dirbti, leistis jiem, kaip sakyt, prasti savo veido, savigrubos ir taip toliau. Žiūrėk, jeigu mes įsivaizduokime savo dabar, žiūri mūsų savininkai, kurie galvoja, jau galvoja apie tai, kad reikia samdyti, nebesusitvarkau, dar visiems kitiem nepripažįsta. Dar gal ir visai padirbtų, bet vis tiek jaučia, kad jau nebegali taip gerai teisingai dirbti. Iš ko jie nuspręs turėtų, kas koks būtų signalas jiem patiems, kad žinai, dabar tikrai laikas trauktis. Žinau, tikrai laikas trauktis. Ar galėtų būti situacija, kuris jau galėtų nuspręsti, kad viskas, dabar jau tau tikrai laikas. Nu, tai kaip ir pradžiūrėk, vėlgi slidinai paprasta, nu, klausimas dar kartą, nu, ar gali jis efektyviai skirti pakankamą laiką tam darbui, tai čia tas pirmas atvejis dėl senatvės ir visą kitą. Kitas dalykas, nu, iš tikrųjų, ar jisai nori, nes, suprantate, verslo sąlygos iš tikrųjų, nu, jos nelengvėja. Konkurencinė aplinka, klientų lūkesčiai, norai, jie, kaip sakyti, keičiasi ir taip toliau. Ir iš tikrųjų, jeigu tu nori būti sėkmingas, na, reikia stipriai dirbti, ar reikia. Tai jeigu jis jau nenori, nebegali arba nenori, tai niekur tu nedingsi. Na, ir trečias atvejis, kaip sakiau, nu, tai labai aiškiai parodo galutinį eilutę. Jeigu jinai vieni metai nelabai tenkinu, tai galima sakyti, žinot, ups, kažkas ten aplinka, dar kažką, mes čia susitvarkysim. Bet jeigu tai yra jau keli metai iš eilės, tikėtina, kad matyti kažkokias kitos priežastys yra. Tai tokie ir požymiai. Supratau, žiūrėk, dabar va, tokia situacija, reiškia, yra vadovo, yra savininkas, pasisamdė vadovą. Ir tai, tarkim, ten sutvarkyta, nesutvarkyta, visai ten būna. Savininkas ne visai dar pasiruošęs, aišku, kaip tu sakai, žinai, būtų gerai, kad būtų pasiruošęs, žinotų, ką veiks ir panašiai, bet jisai tarsi yra šalia, nu jam reikia laikotarpio, kad pačiam įtikintų save, kad jau gali pasitraukti. Ir tada atsiranda toksai, žinai, informacinis vakumas, tarsi. Tu esi, vat, ką tik tu viską žinojai, ką tik tu viską kontroliavai, tau buvo viskas aišku, dabar tu atsitraukė, atidavė kitam ir čia yra tarpas toks, žinai, vakumas. Ir dauguma savininkų, kiek aš pastebėjau, reiškia, tas vakumas yra vienas baisiausių dalykų pasaulyje ir klinkti ir vėl įkrenta į tą visą reikalą. Jis nevaldo situaciją, čia nustoja valdyti situaciją. Duokim porą patarimų, kaip jiems tą vakumą užpildyti, žinai, ne iš viršaus į apačią, o iš apačios į viršų. Tam tikrai, kad, reiškia, jo organizacinė struktūra, galbūt jo tas generalinis direktorius pasamdytas, užpildytų tą vakumą, o ne jisai pats savininkas vėl pultų į verslą ir tą, reiškia, pultų ten kiekvieną kontroliuoti. Keli patarimai, bet čia vėlgi mes grįžtam prie to paties pasirašymo, kurios turiu minėti. Taip, nes tai yra svarbus momentas. Ir savininko vietos turbūt. Tai kalbant apie savininko vietą ir tą modelį, tamsi, kaip jis galėtų dirbti, aš tai manau, kad valdybos modelis yra labai tinkamas. Vat ir kur ta savininko vieta, mano gilių įsitikinimų, tai valdyboje. Valdyboje, tarkim, valdybos pirmininkų. Ir tada klausimas, ką ta valdyba veikia. Taip, ką ta valdyba veikia. Ką ta valdyba veikia. Tai valdybos šalia to, kas numatyta akcijų bendrovės įstatyme, tai ten visi gali pasižiūrėti. Taip. Bet esminiai dalykai, mano supratimu, tai yra kartu su vadovybė
pasitvirtinti įmonės strategiją ir užtikrinti juos įgyvendinimą. Bet kai tu turi strategiją, labai aiškiai žinai tikslus, toliau tu turi susidėlioti labai aiškiai, kaip sakyti, atskaitomybę, ne finansų, ne buhalterinį, bet valdymo, aš tam tikras ataskaitas, tam tikrų periodiškumų, kada vadovas teikia ataskaitas, pristato valdybai. Vat, ir kitas dalykas, kas yra labai svarbu, vis tiek savininkai, jie labai nori ir linki ir tą operatyvinę veiklą. Jiems tik ne rezultatai, bet kas ten vyksta, kaip ten vyksta, ką jūs ten darot, ką jūs planuojate daryti. Tai mes siūlom toks dalykas yra kaip projektų portfelio reiškia, valdymas, tam tikras įrankis. Kai pagrindinės strateginės iniciatyvos verčiamas projektais su labai aiškiais tikslais, planais ir visą kitą. Terminais tame terminais. Ir reiškia, tie projektų vadovai, jie, tarkim, periodiškai kas mėnesį ateina į valdybą atsiskaityti. Iš tikrųjų, ta valdyba tada tampa labai efektyvi ir pradeda labai gerai veikti. Todėl, kad yra strategija, savininkas per finansinės ataskaitas, per valdymo ataskaitas matosi, kaip sekasi tą strategiją įgyvendinti ir jisai mato, kaip yra įgyvendinami pagrindiniai strateginiai projektai, tai operatyviniai veikloj. Realiai jam nelabai reikia ten eiti kažkur tai pusti. Ir kitas patarimas, ką aš vis laik patariu, tiek savininkam, tiek vadovam, kad vėlgi valdyba normaliai vyksta kartą per mėnesį. Na, neužtenka, tu retoka savininkų kartą per mėnesį ateiti į įmonę, teisingai. Tai mano supratimu, labai geras patarimas yra kartą per savaitę susitarti konkrečių laikų, kada savininkas ar savininkai susitinka su įmonės vadovu, na, tokiu laisvu pakankamai formatu, ne valdybos formate, ir jie kalbasi. Jie kalbasi, vadovas pasakoja, kas jam atrodo svarbu, kas savininkas turėtų žinoti, kas vyksta įmonėje, kokius jis galvoja sprendimus daryti, galbūt kažkokius nepopuliarius sprendimus daryti, pasitar su savininku ir taip toliau, ir taip toliau. Nes labai svarbu, iš tikrųjų, kad apie esminius dalykus, kurie vyksta arba vyks įmonėje, pirmiausia, savininkas gautų iš vadovo. Ne iš kažkur ten iš aplinkos, ne koridoriuose kažkur nugirstų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia be galo svarbi komunikacija. Čia beje viena iš klaidų yra vadovų, kad kai jie ateina dirbti pas savininką, ypatingai pat, kaip pirmas samdomas vadovas, jie, žinot, užmiršta vieną dalyką, be galo svarbu, pati savininką. Užmiršta patį savininką. Jiems rezultatai, ten efektyvumas, komanda, motivavimas, viskas be galo svarbu. Bet to ir reikalauja iš jo savininkas, kad jam nereikėtų kišti, žinai. Teisingai, bet reikia neužmiršti, kad yra ir pats savininkas. Su savo baimėm, su savo baimėm. Reikia labai suprasti, kuo tas žmogus gyvena. Reikia pagalvoti, vat, jeigu jo vietoj būtume, o kaip pats elgtumės. Iš tikrųjų yra tam tikros baimės, yra tam tikri, kaip sakyti, lūkesčiai ir taip toliau. Tai reikia neužmiršti, bet kokiu atveju vadovas turi labai aiškiai pagalvoti ir aiškiai sukurti tam tikrą, padėti savininkui susikurti tam tikrą modelį, mechanizmą, kur savininkas jaustų pakankamą komfortą. O jeigu šito nebus, tikėtina, kad blogai. Čia yra žiūrėjai geras patarimas, aš man tam tikrą apsinuojus šitą temą biškį paplėtoti, bet aš, kol dar iki ten nenuėjom, nebedaug laiko yra, bet vis dėlto. Vienas dalykas, kur žmonės klaus tikrai, savęs klaus ir panašiai, kada reikia valdybos? Ar yra kažkokie rodikliai, turi galvoje, ar apyvartos lygis, ar apimčių lygis, kada reikia jau gali savo sakyti, taip, man jau reikia valdybos. Ar tai yra tiesiog, kada savo gali leisti, tada ir turėti valdybos? Iš tiesų, klausimas labai geras. Sudėtingiau yra su nedidelėm įmonėm. Ir atvirai pasakius, pats sudėtingiausias atsitraukimas yra mažuose įmonėse. Nes ten apimtis mažos, geras vadovas, kaip sakėm, brangiai kainuoja, klausimas ar įpirks, o jeigu įpirks nelabai gerą, tai tikėtina klausimas aplamai, jie tada jau tokio reikia. Kita vertus, o kokia motyvacija to gero vadovo eiti mažą verslą, lygiai tas pats ir su valdyba. Nes valdyba irgi reikia suprasti, kad kai mane turi ką veikti, turėti ką veikti. Antras dalykas, tai kainuoja. Tai kainuoja, aš turiu įmeni kad vėlgi, mes nepraėjom prie to klausimo, bet be galo svarbus klausimas, labai gerai, kad valdyboje būtų, na, bent vienas nepriklausomas valdybos narys. Nes valdybos sudėtis irgi yra be galo svarbus klausimas. Bet tam aš tave tikrai dar kartą pasikvysiu, kad tu man apie valdybą pašnekėtum. Čia yra labai atskira tema, bet, žinai, tas momentas, kad mes galėtum padėti mūsų žiūrovams, kad suprasti, žinai, o šiandien jau tau laikas galvoti apie valdybą, nes ne tik dėl to, kad tu jau atsitraukinėjai ir tu nebesusitvarkai. Bet tu gali sau leisti turėti valdybą kada? Nuo 5 milijonų, nuo milijono per metus, nuo 9 milijonų, kaip tu galvoji, nuo kiek? Sunku
pasakyti. Sunku pasakyti. Mes pagal apyvartą, tai čia sunku. Nerodiklis, ne? Nerodiklis. Gali būti apyvartą, bet nebūti pinigų. Nebūti pinigų, absoliučiai. Tai čia žinot, priešingai, tai gali būti nedidelį apyvartą, bet labai gerai sekasi. Supratau, žiūrėk, viskas tvarko. Aš manau, kad tai labai logiškas atsakymas yra neturėti vienareikšmio atsakymo šitoje vietoje, nes situacijos yra kiekvieną kartą labai individualios. Ir... Sunkiausia yra iš tikrųjų, ir vat, kai pas mane, pas mus ateina savininkai nedidelių įmonių. Nuoširdžiai sakau, sunkiausia jiems padėti. Didesnėse įmonėse, klausykit, viskas ten, aišku. Jo, tam paprašiau. Yra ten, kaip sakyti, mastas, yra galimybių daug nerealizuotų, yra pinigų. Taip. Imk, tvarkykis ir daryk. Bet mažoji įmonė, jau ten kalba eina apie kokią ten milijoną eurų apyvartą, visą kitą, ir ten keliasdešimt tūkstančių eurų pelną metinį. Nu, jau čia sudėtingi reikalai. Ten labai daug rizikos faktorių, didžiausias svaras dydis. Taip, sutinku. Žiūrėk, kad mes, taip, reiškia, duotumėm dar vieną praktinį dalyką bežiūrintiems šitą laidą žmonėm. Grįžtant prie to momento, kad tu pas labai gerai iškabinai, tai yra to vadovo vaidmuo. Ir labai geras pointas nepamiršti savininko. Tai. Nepamiršti savininko, okei. Daugeliu atveju, kai būna samdomas vadovas, jis supranta, kad mane pasamdė tam, kad aš užtikrinčiau organizacijos rezultatą, kaip tu sakė, reiškia, ir to nori mano savininkas. Bet labai mažai vadovų iš tikrųjų pasišneka su savininku, ko iš tiesų tas savininkas nori ir kaip aš galiu užtikrinti tą komfortą jo. Duok dar vieną kitą patarimą, kaip komfortą užtikrinti savininku. Kaip padaryti taip, kad savininkas jaustų saugus su tavim? Tai vėlgi, mes grįžtume atgal prie to paties pasirašymo. Mm. Jeigu tu esi, kaip sakyti, išmintingas, čia žodis turbūt teisingas, patyręs vadovas ir supranti tą savininko būseną, jo ten, kaip sakyti, visas baimės ir visa kita, nu, tu turi pagalvoti, kaip tai eliminuoti, kaip padėti. Kaip padėti tam savininkui. Kaip padėti tam savininkui, kaip sakyti, gerai jaustis, nes tuo atveju ir didžiai dalim tavo sėkmė nuo to priklauso. Tai jeigu tu matai, kad ten ta valdyba galbūt nelabai veikia, ten nėra ten tų įrankių vadybos, kurie reikalingi, tai tu tiesiog tu privalai, mano supratimu, žodis teisingas, privalai pasiūlyti, dėkti kažkuria prasme ir ant savo galvos. Nes su tais įrankiais tu būsi kontroliuojamas, valdomas. Bet reikia suprasti, kad ilgalaikėje perspektyvoje tu neturi šansų. Jeigu savininkas neįgis to, kaip sakyt, atitinkamo komforto ir pasitikėjimo tavimi. Tai vienas rezultatas, iš tiesų, atvarai pasakius, savo laiku, dar kokių 10 metų atgal, aš pats darydavau klaidas. Aš labai galvodavau, kad savininkui, man atrodo logiška tuo metu, kad esminis dalykas yra galutinė eilutė. Kuo bus geresnė galutinė eilutė, tuo jis labiau bus laimingas, tuo geresnis aš bus vadovas, tuo jis labiau džiaugsis. Ir tu esi mažiau lystau į veidą. Ne visada. Aha. Ne visada. Nes be galutinės eilutės yra dar ir kiti dalykai, kurie savininkų svarbus. Pavyzdžiui, vienas iš tokių dalykų – savivertė savininko. Yra, nu, kaip sakyti, labai aukšta paprastai pas savininkus yra savivertė. Čia sekundėlė momentas toks labai svarbus. Apie ką Gintaras kalba, tai Gintaras kalba iš esmės yra apie tai, kad tada, kada savininkas pasitraukia, o staiga jam, nu, jo nusamdytam žmogui geriau sekasi, negu jam sekėsi, negu savininkui sekėsi, nu, žinai, ten pelnas į viršų, viskas turi, tada savininkas supranta, kad jisai buvo blogas vadovas. Kažkuria prasme. Buvo blogas. Jo. Jis praranda savivertę. Bet ką daro išmintingas vadovas, arba ką išmintingas vadovas turėtų daryti? Išmintingas vadovas turėtų daryti viską, kad savininkas galėtų išlaikyti savo veidą. Prasme, čia nereikia, gingdėvė, nereikia pradėti konkuruoti su savininku. Čia yra visiškai nesąmonė. Tu esi tam ir pasamdytas, kad darytum rezultatą, visą kito. O savininkas yra savininkas. Ir jeigu jam tai svarbu, tarkim, jeigu jis ten valdybos pirmininkas, visą kitą, jis viešoje erdvėje gali komunikuoti, pristatinėti rezultatus, visą kitą. Tu esi samdu, tu turi labai aiškiai suprasti, dėl ko tave pasamdė ir ką tu turi padaryti. Labai geras momentas. Ir dar vienas momentas, kurį tu užkabinai ir labai gerai išplėtojama supratimo, kurį reikia akcentuoti, nežinau, kiek žmonės tą išgirdo, jeigu aš kaip įmonės vadovas sutvarkau, reiškia, užtikrinu savo savininko, kaip čia pasakyti, komfortą, ta prasme, reiškia, tą neturėjimą baimės, reiškia, tokią ramybę užtikrinu, kaip aš užtikrinu, duodamas jam kontrolės įrankius, sukurdamas jam. Su kuriais mane kontrolės partijos. Taip, bet tada, ir atsitinka kas, tada savininkas nedaro to, ką daro labai daug savininkų, tai yra kontroliuoja tada, kada jiems užeina kontroliuoti. Teisingai, nes jeigu tu to įrankių nesukursi, jam neduosi, jis vis tiek tave kontroliuos. Absoliučiai, ir kontroliuos bilė kada. Jo, koridoriuose klausdamas ten, darbuotojų eidamas, lysdamas, ieškodamas, kurdamas įtampą, reikalingas įtampas kurdamas. Taip.
Tai va čia apie tai yra kalba, kad čia tarsi tu kontrolę sukuri pačiam savo, bet to pačiu metu tu užsikuri tai savo ramybę, čia žinutė vadovams. Gintautai, ačiū tau labai, tema didelė, plati, įdomi ir mes prie to grįžim tikrai dėl to, kad jie aktualėja, daug žmonių pastatė verslus ir truputėlį jiems platino laikas jau trauktis ir reikia apie tai šnekėti ir mums vadovams, samdomiams vadovams, reikia galvoti apie tą vaidmenį, vis dėlto tavo teisingas klausimas, žinai, tai vis dėlto kam mane pasamdė, kam iš tikrųjų mane pasamdė, tą reikia labai gerai suprasti. Ačiū labai, ačiū Jums, tęsime šitus reikalus visus ir gerbiami samdomi vadovai. Nu, jūs jie pasamdė, jeigu ką. Nu, šiaip, jeigu ką, jie jūs pasamdė. Aš suprantu, kad jūs galvojat, kad jie durniai nieko nesupranta. Ne, jie supranta, dėl to jūs ir pasamdė. Tai labai linkiu sėkmės Jums šitame nelengvame kelyje. Bet, ir pirmiausia, jie padarė verslą, į kurį jūs pasamdė. Tai čia irgi jie padarė, o ne, o ne mes padarėm, arba ne jūs padarė. Okay, jo. Gerai, dėkui, čia buvo boso valanda, Gintautas Mažeika šiandien pas mane ir laukime jūsų kitą kartą. Turėkite galvoje klausimų. Žinokit, čia kartais pareina atsakymai. O jeigu nepareina, tai parašykit man mailą saulius.jovaišas@vadovavimas.lt ir rasim. Sėkmės visiems.